Dienos kriminalus remia Detonas. Sprogdinimų griauname statinius, ardome gelžbetonį. Telefonas Kaune 362562. Šilutės rajone Čiutelių kaime vakar stipriai apdegė 4 žmonės. Viena moteris išvežta į Kauno medicinos klinikas. Gaisras lauko virtuvėje kilo apie 8 valandą vakaro. Ten gimtadienį šventė 39-erių Vita, 17-metė jos dukra Viktorija, 22 Ovidijus bei 19-metis Gintautas. Virtuvėje nebuvo elektros, tad minėtieji asmenys pasišvietė žvakėmis. Anot vieno iš nukentėjusių liepsnas ir sukėlė būtent jos uždegusios išpiltą spiritą. Kelio gaisras, kad degtinė ten buvo ir žvakė. Ten pasipylė ir buvo visas gaisras ir įvyko. O turbūt patys skaldyti tai per neatsargumą. Ugnis liepsnojo trumpai tą virtuvę, kurioje buvo švenčiama, beveik nenukentėjo. Tačiau stipriai apdegė joje buvę žmonės. Nuvirtus buteliui alkoholis pasipylė ant grindų ir užsiliepsnojęs visiems apdegino kojas bei rankas. 3 nukentėjusieji gydomi Šilutės centrinėje ligoninėje. Virtuvės šeimininkė Vita Butkevičienė apdegė labiausiai, jai stipriai sužalotos kojos, rankos, šiek tiek veidas. Moteris gydoma Kauno medicinos universiteto klinikose. 46 metų moteris mirtimi šiandien Vilniuje baigėsi per išgertuvės kilęs šeimininis konfliktas. Informacija apie nužudymą sostinės policija gavo iš greitosios pagalbos medikų, kuriuos į nuošalę Bukčių gatvę iškvietė mirusiosios sugyventinis. Apžiūrėję moterį gydytojos krūtinėje rado durtinių žaizdų. Į nusikaltimo vietą atvykę policininkai moterį sugyventinę jau nebeaptiko. Bute buvo tik neblaivus nužudytosios sūnus, tačiau jis pareigūnėms nelabai sugebėjo ką nors papasakoti. Kol kas aišku tik tiek, kad moteris nužudyta per išgertuves, kai susipyko su savo bendramžiu sugyventiniu. Raseinių policijos pareigūnai sulaikė 19-metę merginą, kuri įtariama prieš savaitę dalyvavusi sutuoktinių Dalangauskų apiplėšime. Žiauriai sumušti ir surišti senukai, Myliškių kaimene 3 paras laukia pagalbos. Juos aptiko kaimynai. 89 metų Vacys Dalangauskas nuvežtas į ligoninę mirė. Jo žmona ligoninėje gydoma iki šiol. Senukus praėjusį ketvirtadienį kankino 4 ir 5 kaukėti banditai. Galiausiai pagrobė 4,5 tūkstančio litų, nusikalteliai paspruko. Sutuoktinius palikė surištus. Tik sekmadienį vienkiemiau sukusi kaimynę, juos rado vos gyvus. Ir ištinė uždaryta 19-metė yra pirmoji sulaikytojai išėję byloje. Kitų įtariamųjų tebe ieškoma. Vilniaus narkotikų kontrolės skyriaus pareigūnai vakar vakare viename iš sostinės daugiau aukščių esančiame bute sulaikė 2 prekeivius narkotikais ir 4 kvaišalų atėjusius įsigyti narkomanus. Po sėkmingos policijos operacijos areštinė buvo uždarytas 28 metų buto šeimininkas ir metais jaunesnis vyriškis. Pastarąjį policija vertina kaip narkotikų tiekėja prieš savaitgalį kvaišalais aprūpinantį gatvės prekeivius. Jis jau 3 kartus teistas paskutinį kartą prieš porą metų. Per operaciją policija iš prekeivių konfiskavo apie 10 gramų amfetaminų, 1 gramų marihuanos, 2 gramus kokaino, 10 įvairių tablečių ir ampulių su narkotinėmis medžiagomis. Spėjama, kad čia kvaišalai per savaitgalį turėjo būti išplatinti sostinės diskotekose, klubuose, baruose. Abu vyriškus šiandien teismas leido suimti 2 mėnesiams. 4 būtės sulaikytus narkomanus po apklausos policija paleido. Neįprasta šiandien įvykdyta vagystė tyrė sostinės policija. Pirminiais domenimis šiandien iš karto po pietų į prabangių drabužių parduotuvę didžiojoje gatvėje užėjo 2 vyriškiai. Ilgai nelaukė, jie čiupo 3 brangius kostiumus ir leidosi bėgti. Kostiumus iš parduotuvės vyriškiai įsinešė su visomis pakabomis. Parduotuvės apiplėšimas truko tik kelias sekundės, tad niekas dorai net nespėjo įsidėmėti, kaip atrodė vagys. Nors įvykio vietą iš karto atvyko policija, nusikaltėliai sugebėjo pasislėpti siaurose senamiesčio gatvelėse. Parduotuvės darbuotojai teigia, kad pavogtieji kostiumai kainuoja po 4000 litų. TV3 sporto žinias remia ledai Big Star su naujausia džinsų kolekcija. Big Star – džinsinės mados lyderis visame pasaulyje. Lietuvos klubinio futbolo prestižą Europoje gelbsti komanda dar prieš porą metų žaidusi antroje šalies čempionato lygoje. Taip galima teikti po vakarykštės Marijampolės Sūduvos pergalės Kaune, kai per atsakomasis UEFA taurės turnyro rungtynės antrą kartą tokiu pačiu rezultatu 3-2 buvo nugalėtas norvegų Branas. Rungtynių didvyriu tapo marijampolietis Tomas Radzinevičius, įmušęs visus 3 įvarčius. Pirmą kartą 25 metų puolėjas pasižymėjo sužaidus vos 3 minutes. Tiesa, po kiek laiko pietoafrikietis Tonis Nlekas rezultatą išlygino, tačiau likus iki pirmo kėlinio pabaigos 15 minučių, Radzinevičius fantastiniu smūgiu viršutinį vartų kampą vėl išvedė savo komandą į priekį. Ties bedugnės riba jaunasis Sūduvos puolėjas Braną pastatė 41 minutę, kai nukreipė kamuolį vartus galvą. Pačioje pirmo kėlinio pabaigoje svečiams pavyko sušvelninti rezultatą, vėl pasižymėjo juodaodis Nlekas. Antrame kelnies ir gali įvarčių jau neišvydo. Sūduva nugalėjo 3-2 ir pateko į kitą UEFA taurės turnyro etapą, tuo sužavėdama net patį šalies prezidentą Valdą Adamkų.
futbolui galbūt dar truks ne eilę metų, kol mes pasieksim, reiškia, krepšinio lygio futbole. Tačiau, aš manau, perspektyvos yra. Žiūrint į šitą žaidimą, reiškia, buvo tokių akimirkų, kurių gali pavydėti ir geriausios komandos. Šiandien ištraukus burtus jau tapo žinoma, kad dabar Sūduvai du kartus, rugsėjo 19 ir spalio 3 dienomis, teks žaisti su daugkartiniu Škotijos čempionu Glasgow Celticu. Kitas Lietuvos klubas, žaidęs UEFA turnyre Klaipėdos Atlantas, po triuškinančio pralaimėjimo svečiuose Bulgaro Litexui 0-5, patyrė nesėkmę ir žaisdamas namuose, šį kartą rezultatu 1-3. Šarūno Marčiulionio krepšinio mokykla švenčia 10 metų jubiliejų. 1992 metais įkurta mokykla šiuo metu lanko 770 vaikinų nuo 7 iki 18 metų. Su jais dirba 10 trenerių, 4 dėstytojai. Kasmet į mokyklą priimamos 3 naujos 8-mečių grupės ir aukšti perspektyvūs vyresni berniukai. Šio sezono egzaminai prasideda jau rugsėjo 2. Mokyklos jubiliejaus iškilmės vyko Lietuvos nacionaliniame operos ir baleto teatre. Sukakties proga Tarptautinės krepšinio federacijos Europos taryba suteikė mokyklai akademijos statusą. Indianapolyje pasaulio vyrų krepšinio čempionate grupės lyderė tapo planetos bei Europos čempionė Jugoslavija. 50 taškų skirtumų sutriuškinusi Angola. Pridargas Stojakvičius pelnė daugiausiai 13 taškų. Antrą vietą užima Ispanija 31 taškų nugalėjusiu Kanadą. Pau Gazolis surinko 17 taškų. B grupė pirmauja Brazilija sutriuškinusi Libaną. Nesėkmingai pirmenybės pradėjo Europos vicečempionai turkai pralaimėjo Puerto Rikui. Įtaitas turko glų įmetė 20 taškų. Turnyro favoritė Jungtinių valstijų rinktinė C grupėje taip pat 50 taškų skirtumų sutriuškino Alžyrą. Polas Pirsas buvo rezultatyviausias 22 taškai. Antri vokiečiai laimėjo prieš Kiniją. Dirkas Novickis pelnė 30 taškų. Pirmoji staigmena užfiksuota D grupėje. Rusija pralaimėjo Naujajai Zelandijai. Peko Kamerūnas Zelandam pelnė 22, o rusas Ruslanas Avrijevas 18 taškų. Argentina sutriuškino Venezuelą. Emanuelis Džinobilis pelnė 19 taškų. Pirmose nacionalinės moterų asociacijos WNBA finalo rungtynėse absoliučios reguliarios sezono lyderės bei čempionų titulą ginančios Los Angeles Sparks mėlyni marškinėliai svečiuose nugalėjo New Yorko Liberty bei pirmauja serijoje iki 2 pergalių 1-0. 20 taškų Sparks pelnė Maddie Mabika, 17 Liza Leslie. Becky Haman iš New Yorko surinko 18 taškų. Mačas stebėjo beveik 18 tūkstančių žiūrovų. Antras susitikimas rytoj Los Andžele. Europos jaunimo iki 19 metų amžiaus merginų rankinio čempionato A grupė Lietuvos rinktinė įveikė Suomiją ir užėmė prieš paskutinę 5 vietą. Rungtynėse dėl 9 vietos Lietuvės rytoj susitiks su Lenkija. Jungtinių valstijų teniso pirmenybių moterų varžybose pergalės iškovojo bei tolesnį etapą pateko 4 amerikietės. Antroji raketė Venus Williams sutriuškino Australę Alika Molik. Trečioji pagal reitingą Jennifer Capriati nugalėjo Slovėnę Tina Pisnik, o ketvirtoji pagal skirstimą Lindsay Davenport įveikė vengrę Petra Mandula. Šeštoji raketė Monika Seles laimėjo prieš austrę Barbara Schwartz. Į trečią etapą taip pat pateko Belgija Kim Klysters, Martina Hingis iš Šveicarijos, prancūzė Emily Moresmo, amerikietė Čanda Rubin, bulgarė Magdalena Malėjeva. Vyrų varžybose antrą etapą sėkmingai įveikė favoritas Australas Leitonas Hewittas, nugalėjęs Izraelio atstovą Naomą Alkūną. Ketvirtoji turnyro raketė rusas Evgenijus Kafelnikovas pralaimėjo Slovakui Dominikui Hrbatai. Šeštoji skirstytas Andrej Agassis įveikė tautietį Justiną Gamelsovą. Iš tolesnės kovos pasitraukė du ispanai, 8 pagal reitingą Albertas Kosta ir 9 pagal skirstimą Karlosas Moja. Formulės 1 Belgijos didžio prizo etapo treniruotės patrasoje laimėjo Suomis Kimis Raikkonenas su McLarenu, aplenkęs kitą savo komandos narį Škotą Davidą Coulthardą. Trečią rezultatą pasiekė pasaulio čempionas vokietis Michaelis Schumacheris vairuojantis Ferrari. Ketvirtas buvo brazilas Rubensas Barkelas, taip pat atstovaujantis Ferrariui. TV3 sporto žinias remia ledai Big Star su naujausia džinsų kolekcija. Big Star – džinsinės mados lyderis visame pasaulyje. TV3 orų prognozė remia Hyper Rimi. Didžiulis mokyklinių prekių asortimentas ir įspūdingi mokyklinės akcijos prizai. Į mokyklą su Hyper Rimi. Labas vakaras. Rytoj kai kuriuose vidurio Europos šalyse bei Apeninų pusėsalyje numatomi lietus su perkūnija. Ten bus 26-28 laipsniai. Balkanų ir Pirėnų pusėsaliuose kritulių tikimybė nedidelė, ten 30 ir daugiau laipsnių. Britų salyne ir Prancūzijoje be kritulių bus 20-23 šilumos. Na, o daugelyje Skandinavijos šalių ir kai kuriuose rytinėse Baltijos jūros valstybėse rytoj turėtų palyti ir bus kiek vėsiau nei pastarosiomis dienomis – apie 24 šilumos. Šią naktį mūsų šalyje bus nepastoviai debesuota, lietaus tikimybė maža. Vėjas pietvakarių 3-8 metrų per sekundę. Naktį mūsų šalyje bus 11-16 šilumos, o pajūryje 18-20 laipsnių. Rytoj dieną nepastoviai debesuota, kai kur gali trumpai su perkūnija palyti. Vėjas pietvakarių pietų 5-10 metrų per sekundę. Vilniuje, Alytuje ir Kaune bus 28-29 laipsniai.
Panevėžyje, Utenoje, Klaipėdoje ir Šiauliuose 26-27 šilumos. Sekmadienį vietomis gali trumpai su perkūnija palyti, naktį bus 11-16, diena 22-27, o pajūryje 18-20 šilumos. Pirmadienį be lietaus, naktį 8-13, diena 19-24 šilumos. Rugsėjo 1 jau čia pat, tad primenu, jį per Rimi ir Rimi vyksta mokyklinė akcija. Kuprinių kainos čia nuo 9 litų 99 centų. Ačiū, kad žiūrėjot. Laimingo savaitgalio. Aukšti Lietuvos vadovai nesitiki jokios naudos iš Jukos ateimo į Lietuvą. Šalyje padaugėjo apsinuodijimų arbūzais. Šilutės rajone per išgertuves užsiliepsnojęs spiritas smarkiai apdegino 4 žmonės.